Sveiki visi. Labas, mama. Labas. Šią seriją gaminsime braškių kompotą. Ir kokių ingredientų reikės jam paruošti? Čia yra iškaitinti stiklainiai, sudėtos braškės nuplautos, lietuviškos, cukrus ir vanduo. Užviriname 750 ml vandens. Vanduo užvirė, tai dabar supilame 200 ml cukraus. Pamaišome. Vanduo vėl užvirė ir dabar užpilame sirupą. Ir palauksim, kol atvės, paskui nupilsim ir užvirinsim ir tada suksim dangtelius. Braškės atšalo. Dabar perpilame skystį. Nupilam ramutį, vėl užvirsim iš naujo. Ir vėl užverdame skystį. Sirupas užvirė, dabar supilame vėl stiklainius. Užsuksim dabar jau bus. Čia tau bus žiemai. Ir užsukame. Tvirtai. Ir dabar atverčiame ir paliekame ataušti. Ir uždengiame dar. Nu va, per naktį tauš viskas. Na tai kompotas jau atšalo, belieka padėti į šaltą vietą. Na ir kai norėsite, atsidarykite ir gerkite jį. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir susime kitą kartą. Iki!